Sveiki, TV3 portalo skaitytojai ir žiūrovai. Jau visai netrukus pasitiksime naujuosius žiūrkės metus. Tai kągi ta žiūrkė apdovanos, kam ir vertėtų vengti vis dėlto jo. Šiandien kalbame kartu su astrologe Vaiva Budraityte. Sveiki, Vaiva. Sveiki. Tai visų pirma, sveikinu su artėjančiais metais. Ačiū Jums. Tikėkime, kad jie bus geri tiek mums, tiek Lietuvai. Tai žiūrkė. Iš tiesų, kiti jos bijo, kitiems jinai patinka. Kokie bus tie metai? Ar kaip tik bus geri, o galbūt kaip tik šiek tiek, na, jau netokie sėkmingi? Na, iš tikrųjų, žiūrkės metai, šie metai yra labai labai palankus. Tai yra ženkliai geresni negu praėję. Lietuvai turiu galvoj. Ir aišku, tiem, kurie gimė žiūrkės metais. Palankiausia bus jaučiams, ožeragiams, mergelėms. Vandens ženklams, nes iš tiesų šitas periodas kažkokių tai vat sunkumų pabaiga. Ir mes jeigu vat taip Lietuvai tą horoskopą, tai iki pat rudens bus labai toks pagerintas horoskopas. Ir aš mėgstu sakyti, kad jeigu žmogus gyvena toj šaly, o tai šaliai prognozuojami labai geri metai, tai netgi jeigu jūsų horoskopą pasiskaitę biški nusivylėt, bet šalies horoskopas puikus, tai ir jūsų tas nelabai geras horoskopas bus vis tiek geresnis negu kad atvirkščiai. Tai tas geriausias metas, kaip suprantu, iš karto prasidės po naujųjų metų ir truks iki kada? Iki pat rudens. Paskui rudenį Lietuvai ten bus tokios kažkokios peripetijos, gal dėl teisėjų ten, nes tai bus su teisėsauga biški susiję. Bet tokių skandalėlių gali būti, bet na, mes prie to pripratę, čia nėra, nu, nėra bėdos. Na, o šiaip visi metai tai bus nuostabus ir žemdirbiam. Aš vienais metais sakiau, kad bus labai geras oras ir labai pataikiau, tikrai. Bet žemdirbiai buvo labai nepatenkinti. Bet šiais metais būtent, kad žemdirbiai turėtų gauti labai gerą derlių. Nors man neteko girdėti, kad ar geras ar blogas, kad jie džiaugtųsi. Visada būna blogai. Tai va, jeigu taip aš posijus. Dar įdomus toks momentas Lietuvos horoskopė yra, kad labai suaktyvės dvasinės bendruomenės. Tame tarpe ir oficialios religijos, ir neoficialios, gal ir sektos, ir kažkokie judėjimai dvasiniai. O tai čia gerai ar blogai? Čia yra gerai, nes matyt bus perskirstomi po biški tie dvasiniai pinigai, nes bet pikas bus kitais metais. Bet šie metai tokio va, dvasingumo pradžia vėl, kaip va, buvo kažkada prieš 30 metų, kai mes turėjom tą perestroikę ir turėjom, reiškia, viltį būti nepriklausomi ir tada mūsų dvasingumas, religingumas buvo tapatinamas su tautiškumu, su patriotizmu ir taip toliau. Dabar va, visa kita po 30 metų vėl transformuosis ir jau biškutį tas patriotizmas bus antroji vietoj, bet būtent va, ką aš išpažįstu, ką svajoju, apie ką galvoju. Ir visos religinės bendruomenės mėgins į savo pusę kaldrą tą tampyti. Bet sakau, pikas bus 21 metais, bet šito ilgai nebuvo Lietuvos horoskope. Labai neblogai bus kažkodėl tai vyresniem žmonėm, tai gal tikrai kokias pensijas pakels, nes ten Saturno labai geros pozicijos, tai ne visada tai yra vyresni žmonės, šalies vyresni žmonės. Tai va, jeigu pažiūrėt verslą, tai naftininkai, statybininkai labai džiaugsis, žmonės karjeristai, darbštuoliai, taupuoliai, nu, neblogi metai, ženkliai, sakau, geresni negu buvo. Nes visus metus jūs gali tikėtis kažkokių nuostabių dalykų ir galbūt tai pirmi metai, kai valdžia galvos apie žmonės, o ne apie kažkokias tai nesąmonės. Tai Lietuvai tikrai nusimato sėkmingas metas ir kaip tik užsiminė dar apie tos zodiakus. Čia žmonėm labiausiai dominanti tema, tai ar seksis mano tam zodiako ženklui ar ne. Tai jūs paminėjot berods tris. Taip, kada ožeragiam labiausiai seksis, nes tai yra Jupiteris ožeragija, dabar jau vyjėjęs nuo gruodžio 15. Po to, reiškia, labai seksis mergelėm ir, aišku, jaučiams. Tai vat jie gali planuoti labai daug nuostabių dalykų. Antroji eilėj, tai bus, na, galima teikti vėžiukam, kadangi juos vis tiek palankiai veiks 180 laipsnių Jupiteriu su ožeragiu. Ir, na, žuvelės ir skorpionai. Tai va tie trys vandens ženklai. O tai kaip vertėtų išnaudoti tuos metus, tą sėkmę, kad nepraleisti iš tiesų tų metų veltui, pasimti viską iš jų? Taip, tai va, kadangi žiūrkė yra ir taupuolė, ir darbštuolė, ir švaruolė, būtina daug dirbti.
labai daug dirbti. Pailsėsit kitais metais, tiem, kuriems sėkmingi metai šie, pailsėsit kitais. Šiais metais dirbkite 25 valandas per parą ir 8 dienas per savaitę. Rezultatai bus nuostabus, nes ypatingai tie, kurie gimė žiurkės metais, nes jūs dėsite 12 metų pamatus į ateitį. Tai jūs iš vis atsikvėpti negalit. Negana to, ožeragiam tas pats galioja, reiškia žiurkiams, ožeragiams, tai jiems stipriausiai bus tas poveikis jaučiamas. Sėkmingas poveikis, turiu galvoje. O yra kažkokie zodiako ženklai, na, kuriems vertėtų iš tiesų pasisaugoti, neinvestuoti šiais metais, nedaryti skubių sprendimų? Na, tai vis tik turėtų oro ženklai biški būtų atsargesni, bet vėlgi aš nenoriu taip sakyti, kad kažkiek atsargiai ar neatsargiai, reikia žiūrėti individualiai. Dar kartą pabrėžiu, jeigu jūsų horoskopas netenkina, ką ten mes Lietuvos astrologai prognozuojame, nepergyvenkit, nes žinokit, jūs dar veiks ir tas palankusis Lietuvos horoskopas. Na, dar pakalbėkime tada, Vaiva, apie tos naujųjų metų sutikimą, kaip sakant, tą jau reikšmingą vakarą, ką verta padaryti, ką, nežinau, gal kažkokie veiksmai, kažką išsivalyti, taip. Atsinešti. Žiūrkė yra labai švari, todėl šiais metais rekomenduoja net prieš naujuosius išsivalyti langus, kad daugiau švaros energijos ateitų. Būtina žiūrkė pagerbti vandeniu gėlu, grūdais, nu, kažkokiais skanumynais, kaip visada pietvakarių pusėje statome tokią kaip prakartėlę, tokią kaip kažkokią aukurėlį ir pritraukiam žiūrkę su jos simboliais. Na, pirmiausia, tai aišku, žiūrkę statote prie kažkokio dubenėlio, po to paberiate grūdus, galit saldainių padėti dar kažko. Manęs klausiau, kaip su to sūriu? Tai aš atsakau tiesiog taip, gali dėti sūrį, bet realiai Kinijoje niekad sūrio produkto tokio nebuvo, nu, kad pieno produktas sūris. Ir žiūrkė kiniška tikrai to pieno produkto, kaip sūrio, nu, net ir su akelėm, ir fermentinio, ir ten visokio varškės sūrio negalėjo mėgti, nes to kinų kultūroje niekad nebuvo. Taigi, jeigu ir nepadėsi to sūrio riekelės, tikrai neverta pergyventi. Geriausia tai yra grūdai. Tai yra žalumynai, mėgsta šakninės daržovės, morkytės mėgsta, salotų lapelius, galbūt obolius, džiovintus. Na, žiūrkė iš vis ėda viską. Net muilą turėjom žiūrkę. Net muilą į savo narvelį tysdavo radusi. Tai va, jau toks jas įdomus tas sutvėrimas. Negana to, žinokite, žiūrkė atneša pinigus ir turtą. Kinai sako, jeigu nori būti turtingas, įsigyk žiūrkę. Tai šiemet vertėtų įsigyti. Taip, įsigykit žiūrkę. Jeigu, aišku, gyvos nenorite, tai galima kažkokius simbolius, žaisliukus, nu, bet geriausia porą visada. Nes, nu, kaip jums pasakius, visada mes būrime ar dvi kiaulytės, ar dvi žiūrkytės, ar du arkliukai, ar ten dar du šuniukai, kačiukai, kaip jau turi būti, du drakoniukai, nes tai yra pora. Lietuviai ir taip jau baigia išsiveisti, taigi, nu, tai simbolizuos santoką, jungti. Galit mažų žiūrkiukų pridėti prie to dubenėlio su vandeniu ir tuo aukele ten su tais grūdeliais, nu, kad daugiau vaikų Lietuvoje gimtų, tai jeigu nepasius, tai pas kaimynus. Tai vat reikėtų į tai atkreipti dėmesį. Tarp kitko, Indijoje yra tokia šventikla, kur gyvena žiūrkės ir šventikai, vienuoliai jas maitina grūdais, pienų girdo, jos kažkodėl tai nesiporuoja su lauko žiūrkėm. Mūsų vakarų kultūroje manoma, kad žiūrkės nešioja epidemijas, parazitus, visokius, o jie mano kitaip. Jie sako, kad tam regione niekad nėra buvę epidemijų. Nors net šiais laikais Indijoje epidemijos įvairios keistos, na, tikrai pasitaiko reguliariai. O tam regione niekad nėra buvę to. Ir jie mano, kad tai dėl žiūrkių šventyklos poveikio. Nes jos labai psichinę energiją išleidžia ir saugo savo namus. Ir tarp kitko noriu pasakyti tiem žmonėm, kuriuos šį rudenį užpuolė žiūrkės, labai daug man taip sako, o ir pelės, ir žiūrkės. Tie, kurie užpuolė, gerai, jas naikinkit, ar spastelis gaudykit, ar tenais, nu, panuodykit kažkuo tai. Bet vis tiek žinokit, kad į jūsų namus ateina sotis ir gausa. Kad geras ženklas. Turtas, tai yra geras ženklas, jūs nepergyvenkit. Ir tikrai gali džiaugtis, kad ateina jums kokie 3 metai mažiausiai sotus, turtingi. Ir turit labai daug dirbti, kad išsaugotumėt tą toną. Nes žinokit, žiūrkės niekada, kur ar laivas skęsta, nu, nuskęs pavyzdžiui,
niekada stestančiam laive nerasi žiūrkių, nes jie prieš plaukimą, tos žiūrkytės prieš išplaukiant laivui į plaukimą, žino, kad jis nuskęs ir kažkodėl išlipa į krantą. Todėl sako, kaip žiūrkės iš to skęstančio laivo arba turinčio nuskęsti laivo pabėga pirmosios. Tai vat ir čia yra tas pats, kad žinokite, kad į jūsų namus, jeigu eina žiūrkė, tai jau simbolis, kad tie namai yra labai kažkokie stabilus, sotus, kad ten galima gyventi, kad ten gera energija. O kalbant apie spalvas, kokias vertėtų rinktis kitąmet? Aišku, tai yra mėlyna, žalia, balta, auksinė ir šiukštu ne geltona ir ne ruda. Ruda bendrai yra manoma, kad skurdo spalva tai yra. Ir ruda reikėtų ir kiekvienais metais gana atsargiai ją naudoti. Mhm. O šitos spalvos, kurios išvardinau, tai yra pačios palankiausios. Kadangi tai yra metalinės žiūrkės metai, labai palanku blizgiais papuošalais puošti erdvę, nu tokiam foliniam, kaip būna girlandos tokios, reiškia, iš folgos, drabužiai blizgus. Nes, žvineliai. Taip, žvineliai, nes na, dizaineriai visą tai žino iš anksto, jie pasiskaičiuoja, ten matyt paskinu kažkokius tai fenšų specialistus, nes ir parduotuvėje jūs pažiūrėkite, atitinkami drabužiai yra pateikti žmonėms pagal tą metų tradiciją, kokia jinai yra, reiškia, tūkstančiais metų jau. Taip, bet naudojama. Vyraus neryškios spalvas, jau nebebus raudonos, geltonos spalvos. Auksinė, sidabrinė gali būti, klasikinės. Kaip sakiau, mėlyna jo tokas, taip, nes tai būtent pabrėž Veneros ir Merkurijaus įtaka. Tai va. Todėl raudona tai šiais metais nu nelabai, bet nu ką darysi, dar nenauji metai. Užbaigiam senas. Taip. O vaiva, merginom arba netekėjusią moterim, ką reikėtų padaryti, kad na šiais metais aplankytų tą ilgai lauktą meilę? Tai vat, porelė žiūrkių, pietvakarių kampe, paruošti, papuošti joms ten kažkokius tai goliukus, skanius, skanėstėlius visokius. Ir, kaip sakiau, dar galit mažų žiūrkiukų ten pridėti, nes būtent tai ir yra tas žiūrkė iš tikrųjų yra šeimos gyvūnas ir todėl šiais metais, pavyzdžiui, yra labai nepaprastai palanku švęsti šeimos rate. Nes dabar tokia tradicija Lietuvoje susiklostė, kad mes matome su giminimis tik taip ir laidotuvės, nes nuo vestuvių nebedarai, reikia būtą pirkti, kažką tokio. Taip. Tai, na, kiek galiu matytis per laidotuvės? Nu, tai nors kartai 12 metų per žiūrkės metus reikia gal pasikviesti kokią tetą senai nematytą, ar dėdę, ar dar kažką tokio. Ir siautėti būtent artimiausių žmonių rate. Daug triukšmingai, linksmai ir taip toliau. O kokį tuomet galbūt vertėtų vengti, nedaryti, atsisakyti gal... Šiais metais? Kitą met jau, ateinančiais metais. Taip, tai tiem vat, metams. Ko nedaryti? Pirmiausia, reikia, šie metai yra tokie susitaikymo metai, kadangi žiūrkė yra šeimos metai, tai todėl reikėtų pamėginti susitaikyti su visais. Tai yra pirmas momentas. Antras, kad sektųsi dar toks yra, būtent šiais metais ypatingai svarbu, išmeskit senus daiktus, kurių nenešiuot kokius 3-5 metus, gal atiduokite labdarą, gal prie konteinerio padėkite varguoliams, kurie tenais kuičiasi po tas šiukšlės, galbūt turite kažkokių tai naminių konservų, kur porą metų jau nenaudojat, atiduokit žmonėm, kuriem reikia. Labiau. Būtent šitie metai yra tokie, kai tu norėdamas pritraukti naujus sėkmingus dalykus, senus atiduodi, paukoji labdarai arba tiesiog nu, išmeti konteinerį, jeigu jie nebetinkami naudoti. Tai Vavi, kokius būtų jūsų palinkėjimas Lietuvai, ką vertėtų akcentuoti šiais metais ir na, ko linkėtumėte? Aš visada linkiu sėkmės. Laimės, santarvės, gausos, kad būtume turtingi, mūsų tiek mažai, nu, 2,5 milijono, ir kad būtume draugiški, kad vieni kitus palaikytume, kaip ta žiūrkė, viena kita išlaižo, ten uodegytėm nosytės nušluosto šarytės. Būkim draugiški ir pamatysit, kaip mes pradėsim klestėti, tuo labiau, kad nu, nuostabus metai ateina. Tikėkime, kad bus jie nuostabus visiems ir Lietuvai ir mums. Tai labai ačiū, kad atvykote. Linkiu jums gražių metų. Ačiū jums taip pat. Ačiū jums žiūrovai, kad buvote su mumis. Na, gražaus jums naujų metų laukimo ir iki kitų kartų.